Sveiki! Ukrainoje tebevyksta įnirtingi mūšiai, prie Taivano karinės Kinijos pratybos. Kaista situacija ir Serbijos Kosovo pasienyje. Na, o Lietuvoje atrodo ir vėl galvojama, kaip užblokuoti tranzitą iš Rusijos į Kaliningradą. Kas čia vyksta? Apie tai mes šiandien kalbamės su nepriklausomybės akto signataru Zigmu Vaišvila. Sveiki, gerbiamas Zigmai. Sveiki. Taigi, atrodo, pusantro mėnesio praėjo tokių įtempto mėnesio diskusijų, įtempos dėl užblokuoto tranzito iš Rusijos į Kaliningrado sritį. Pagaliau tos prekės vėl pajudėjo, atrodo, kad įtampa nuslugo ir štai nauja pora kaliošų. Išgirdome, kad Šiaulių bankas stabdys atsiskaitimus operatoriui, taigi galima suprasti, kad nebus pinigų, nebus ir važiavimo per Lietuvos teritoriją. Na, kas čia vyksta? Sveiki dar kartą. Devynias dienas mąstė Lietuvos valdininkai. Vykdyti ar nevykdyti Europos Sąjungos nurodymą, kad vis tik tai leidžiamas tranzitas į Kaliningrado sritį. Pradėjo ir nauja užmačia. Bankas, matai, nepriima atsiskaitimų. Aš norėčiau pasakyti, kad tie, kurie atsiskaitimais yra suinteresuoti, jie turi ne vieną banką, jie ieško variantų, kaip pinigai pavyktų, juos pasiektų ar būtų sumokėta. Tai neapsimesim, kad Lietuvos geležinkeliai nėra pavaldus Lietuvos vyriausybei. Neapsimesim, kad Lietuvos geležinkelių dukterinė įmonė LT Cargo taip pat neklauso savo motininės įmonės. Ir neapsimesim, kad jie, mastant sveikų protų, turėtų būti suinteresuoti ir srautu, ir pinigais. Tai pakeisti banką, pasišnekėti su banku, tai nėra šitoje situacijoje pigiau grybo, pasakyčiau, bet ieškotų išeičių ir rastų tų išeičių. Taip, verslas randa, kiti randa. Jungtinės Amerikos valstijos paskelbusios sankcijai ir Jungtinė karalystė tik paskelbusios sankcijos Rusijai ir atseit blokavusios naftos pirkimus ir paskelbusios sankcijas Sberbankui Rusijos, šitam bankui leido mokėti ir atsiskaityti už naftą ir dujas perkamas iš Rusijos. Tai taip sakant, vėl grįžtam prie to paties. Didieji, tie, kurie mažiau priklauso nuo Rusijos energetinių išteklių, jie leidžia savo sakyti vieną, o daryti kitą, o mes pastumdėliai elgiamės priešingai. Be jokios ekonominės logikos, be jokio sveiko proto, tai lieka tik tai formuluoti, kažkas intensyviai labai nori suteikti Rusijai pretekstą ateiti čia. Aš kito tikslo nematau. Jeigu kas nors mato, pasufleruokit, gal mes kažko nežinom. Gal mes tikrai nežinom, kas čia gali vykti rudenį, rugsėjo mėnesį, nes būtent norima stabdyti tos apmokėjimus ir tranzitą tokiu būdu rugsėjo mėnesį. Na ką, kaip jau matau, prieš keletą dienų Rusija sustabdė tiekimą Latvijai, dujų tiekimą Latvijai, kuri vienintelė Baltijos valstybėse turi Inčiukalnse didžiulės, nuo tarybinių laikų įrengtas ir didelės gamtinių dujų saugyklas požeminės. Tai Latvijai dar kažkaip sugebėjo iki šio laiko, kad ir su pertrukiais pirkti. Tai dabar situacija kaista tikrąją tą žodžio prasme ir ko gero geriausiai tai iliustruoja, jeigu kalbam apie energetinius išteklius, naudojimus ir šildymui, ir elektros gaminimui, ir pramoniai, tai ko gero reikėtų pasižiūrėti į tuos, kurie yra pagrindiniai žaidėjai, jeigu jau kalbam apie Europą. Ir jeigu mūsų valdantieji skelbėsi, kad Lietuva yra Europos Sąjungos narė, tai turėtų
privalėtų laikytis ES sprendimų, už kuriuos patys balsuoja, su kuriais, kuriuos jie derinasi tarpusavį. Tai, tai vat šitų pasakėlių pasakojimas ir aikčiojimai ir pečiais traukiojimas, tai yra, tai yra visiškai nerimta. O pasižiūrėkime Vokietiją. Vokietija irgi matyt prisižaidė, žaisdama politinius žaidimus. Vat atskirkim politiką nuo realios ekonomikos. Žaisdama politinius žaidimus, vat norėdama vyriausybė Vokietijos pasirodyti, sustabdė Nord Stream 2 paleidimą. Baltijos jūroje patiesta nauja dujų tiekimo linija iš Rusijos į Vokietiją ir pradėjo pasimauti, aš taip pasakyčiau, su Nord Stream 1. Aš nebekartosiu, kiek ir kaip ir kokiais pretekstais Gazpromas mažino kiekius. Pasakysiu du faktus. Jeigu Vokietija ten turėjo labai geras sąlygas, kiek viešai skelbiama, tarp 200-300 eurų už 1000 kubinių metrų, ilgalaikė sutartis, man tokios sąlygos, tai dabar, jeigu jinai yra priversta pirkti trūkstamus kiekius biržoje, tai jau kaina viršėjo 2000 dolerių už tą patį 1000 kubinių metrų. Tai, nu, kas to gali nesuprasti? Nu, jau aš tikiuosi, vyriausybės turi informaciją, kas kaip, prie ko ir kas vyksta. O dabar, nu, galima sakyti, va, čia mes galbūt vienais šaltiniais remiamės, kažkas kitais, o pabandykim žmonės atsiriboti vėlgi, kaip aš sakau, nuo Gedrės ar mano taip nuomonės, pabandykim faktus vertinti. Gazpromas beje paskelbė prieš trejotą gal dienų, viešai paskelbė susirašinėjimą su Siemens koncernu. Dėl šitos nelaimingos turbinos, remontuotos, neremontuotos Kanadoje. Vėlgi, nežinant, ar tai visas susirašinėjimas ir ne visas, aš negaliu pasakyti kategoriškai taip ar ne. Tačiau dokumentai paskelbti sako, kad ketvirta dalis gedimo nesuremontuota. Yra kažkokios kitos ten periterijos dėl muitinės procedūrų, kurias vokiečiai skelbėsi, nežina kaip daryti, nors Gazpromas sako, jau ne pirmą kartą tai daro ir žino, ne pirmą turbiną remontuota. Rusija vizualiai taip žiūrint ir su savo tą poziciją apžaidinėja Vokietiją. Ir matosi, kad Vokietijoje, kaip ir visoje Europos Sąjungoje, yra panika. Kodėl? Taigi yra Europos Sąjungos ir Vokietijos vyriausybės bendras kreipimasis į Europos Sąjungos valstybės nares. Kas turit per daug dujų sukaupę rezervų, tai nu, pasidalinkit su Vokietija. Bet kas man patinka? Šitoj vietoj atvirom kortom jau matom, kas pagrindinis žaidėjas yra Europos Sąjungoje. Vokietija, visi sakydom, o dabar atvirų tekstų pademonstruota. Taip. Yra taip ir ne kitaip. Ir jeigu Vokietija pyksta, kodėl Lietuva čia žaidžia tuo žaidimu su Kaliningrado tranzitu, tai reikėtų tada grįžti prie mūsų gero mėnesio senumo pokalbio, kuris vadinosi taip, kai prasidėjo šitą Kaliningrado istoriją, tranzito istoriją. Rusijos užsienio reikalų ministerija Maskvoje išsikvietė Lietuvos laikinąją reikalų patikėtinę ir jai įteikė ultimatumą. Prašiau vyriausybės, neduoda informacijos, viešai neskelbė. Koks ultimatumų turinys? Kuo Rusija pagrasino Lietuvai? Kuo pagrasino? Mes iki šiandien nežinom. Nežinom. Užsienio reikalų ministerija nuo Lietuvos tai, žmonių slepia. Tai, mėly žmonės ir gerbama, didžiai gerbama Lietuvos valdžia. Tai kokia jūs turit teisę nuo Lietuvos žmonių slėpti šią informaciją, kuri, kaip matom, dėl dabar bankinių atsiskaitimo klausimų vėl tampa aktuali. Vėl tampa aktuali. Ir man šiaip įdomu darosi. Nu, sakykime, dar vienas poligonas daromas prie Naujosios Vilnios, karinis poligonas. Taip. Ten, kur šitie ešalonai visi atvyksta iš rytų ir atvirkščiai ir formuojama.
Tai ko siekiama? Paruošiamas poligonas svetimai kariuomeniai čia ateiti. Kuri būtinai, jeigu jie perimnės iš jėgos pozicijų, krovinių tranzito saugojimą, užtikrinimą, kaip jie pasakys tikriausiai, tai labai patogu, viskas paruošta, viskas paruošta. Ir tada norom, nenorom tenka grįžti prie to klausimo, kodėl jau nebenoriu kartotis, visa medžiaga pateikta Lietuvos generaliniai prokuratūrai, kodėl Lietuvos vyriausybės trimgalviais nuo vasario 1 nutraukė Belaruskaliai trašų tranzitą. Tai tarp kitko toks pat kiekis, kuris buvo nutrauktas su Kaliningrado sritimą apie 11 milijonų tonų krovinių per metus. Tai Lietuvos geležinkeliai sėdo balon ir sėdo toliau, jeigu taip tęsis, bet pagrindinis klausimas yra tai, ko siekia Lietuvos valdžia. Tylėdama, paskelbusi nepaprastąją padėtį, ko gero, vat, esant šitam konfliktui dėl Kaliningrado tranzito, pirmą kartą šitoj veidmainystės Lietuvos istorijoje su nepaprastąją padėtimi pirmą kartą jį buvo pratesta, sakyčiau, pagristai. Bet ką mes pamatėm? Lietuvos vyriausybė išėjo po atostogauti savaitę kitai. Jo, yra nepaprastoji padėtis, čia visi šneka apie karinės grėsmės, realias jau karinės grėsmės, nes suteikia mūsų vyriausybė visus teisinius argumentus. Dalis ministrų savo ramiausiai išeina. Netrūko kvorumo ir posėdžio nebuvo praeitą savaitę. Tai reiškia, jie yra ramos, jeigu ramos, tai atšokit nepaprastąją padėtį ir paaiškint, kodėl įvedėt. Ar dėl to, kad sudaryti sąrašą, ką čia galima viešai skelbti Lietuvos žiniasklaidai, ką negalima skelbti apie tarptautinę situaciją, situaciją Ukrainoje, santykiai su Rusija ir panašiai. Tai ar žiniasklaida yra tam, kad informuoti, ar tam, kad dezinformuoti žmonės. Tai vat prieinam prie kertinių dalykų ir valdžios lietuviškos tos vadinamos valdžios, o toks elgesys, jisai pats save demaskuoja. Tai parodo, kad jie žino daugą, bet slepia nuo mūsų Lietuvos žmonių, nuo rinkėjų, nuo tų, kurie priklauso suvereno teisę, Lietuvos piliečiam priklauso, ne valdžiai. Ir žiūrėkite, tai kadangi išėjo ten dalis jau atostogauti, tai gal ta situacija nėra tada tokia rimta? Na, jeigu dalis ministro atostogauja, ir susidaro įspūdis, kad, žinot, ta visa isterija, ta skandalas dėl to tranzito buvo, kam labiausiai reikalingas, kad kaip, kad kyla grėsmės iš šitų, reikia pratesti nepaprastąją padėtį. O dabar žiūrėkim vėl, kada bankas rugsėjo 1, 15, jis ten ir kelios datos yra nurodytos, kada jisai stabdo atsiskaitimus, o nepaprastoj padėtis rugsėjo 15 baigėsi. Tai ką, vėl bus iš Rusijos pusės pareiškimų ir vėl čia sakyti, vyriausybė. Na, matot, kokia yra grėsmė. Teks vėl pratesti. Reikia pratesti. Bet man įdomu šitoj situacijoje yra Rasos Juknevičienės leptelėjimas, kad nu, čia vis tik tai Rusijai suteikti visi kozeriai rankas. Ar kaip jį ten taip maždaug į tą pusę pasakė. Tai yra įdomus pareiškimas, reiškia mūsų valdantieji tarpusavį pradeda nebesušnekėti arba ieškoti kaltesnio iš jų tarpo, kuris čia kaltesnis bus. Ir vėlgi aš pasakysiu, jeigu čia bandoma šnekėti, kad užtenka vieną užsienio reikalų ministrą tik tai atleisti, tai atsiprašau, visi puikiai suprantam, kad jie ten susirišė vieną su kitu, dauguma Seime balsuos taip, nesvarbu kokie argumentai, bet nebus tai įvykdyta. Ir dėl to noriu pakartoti. 35 Seimo nariai, kreipkitės į VRK ir pirmin dėl nepasitikėjimo vyriausybė referendumą su žmonėm. Nereiks rinkti 300 tūkstančių parašų, jūsų 35 parašų užtenka tam, kad paskelbti referendumą. Tai tą reikia daryti. Ir dabar mes prieinam prie tokio esminio klausimo ir čia gal reikėtų palyginti Ukrainos situaciją su Lietuvos situacija. Prieinam prie esminio klausimo.
pasitikėjimo valdžia, žmonių pasitikėjimo valdžia klausimą. Kol kas ir Lietuvoje, ir manau Ukrainoje daugiau baimės atmosfera valdo žmonės. Ir valdžia be to dariškai leidžia savo daryti, ką nori. Ir jeigu neduok Dieve, kažkas panašaus kaip Ukrainoje, Lietuvoje vyktų, tai tokiu atveju klausimas yra, kaip mes elgsimės. Kaip mes elgsimės, žinodami, kad nėra realių galimybių apsiginti. Nėra realių galimybių, jeigu krašto apsaugos ministras Anušauskas pasako, viskas, nebeturim, nes ginkluoti šaudmenų viską atidavėm ar pardavėm. Ne viską kažkiek dar likė. Gal kažkas dar liko, bet va, tokia realybė ir tai yra ne tik Lietuvos realybė. Tai ką mes čia dabar bandom pasakyti visų pirma patį savo ir visam pasauliui, jeigu Lietuva tapo pajuokos objektu. Ir tada santykis žmonių su valdžia. Na, pasižiūrėkim, koks dabar ukrainiečių santykis su valdžia. Jų valdžia. Jeigu jau skelbiama, kad didelis rautas ukrainiečių grįžta į Rusijos užimtas teritorijas, reiškia, nėra taip paprastas klausimas. Nėra taip paprasta viskas, kad pasakyti taip ar ne. Ir žinot, vat man dabar norisi palyginti šitą mūsiškių drąsę tuščią bravūrą valdžiukų. Tiek su Kinijos reikalu, tiek su kitais klausimais, su Ukrainos. Nu, vat štai, kai dėl siaurų arba ne Lietuvos interesų valdžia ar Ukrainos ar Lietuvos ima ir kažką paskelbė, kas realiai sukelia grėsmę tai valstybei. Na, pažiūrėkim, paskutinis Zelenskio ir jo komandos pareiškimas prieš gerą savaitę. Per 42 dienas jie išlaisvins Ukrainos pietus. Paruoš kontrpuolimą. Aš suprantu, kad to galbūt reikia, to galbūt reikalauja visų pirma Jungtinės Amerikos valstijos. Lapkritį kongreso ten ir senato dalies papildomi rinkimai. Rinkėjom reiks paaiškinti, kur tie 10 milijardų eina į Ukrainą, kur tos ginkluotės staiga dingsta, turinčios atsidurti Ukrainoje, nepasiekusios Ukrainos. Tai reikalaujama kažko tai tokio matomo pergalių, kaip sakoma. Bet jeigu rimtai ruoštis, tai iš anksto apie savo įmus niekas neskelbė. Būtent tikrai. Tai kad... kad aš čia dabar jau, dabar tą darysiu, tą darysiu, tą darysiu. Tai dabar klausimas yra toks, jeigu yra pasiruošta rimtai, tai nebūtų skelbta, būtų pradėta. Jeigu dar trūksta to pasiruošimo, tai tada reikia ruoštis ir daryti. Jeigu taip nėra, tai aš manau dabartinė situacija Ukrainoje labai greitai parodys, kas daugiau plepučiai yra, o kas daugiau realiai šnekantis ir veikiantis yra. Jeigu Ukraina tikrai sukopė daug ginkluotės ir karinio rezervo, ir jie per, kaip sakoma, per mėnesį pusantro išlaisvins Chersono sritį, ten Zaporožės dalis srities, atsiims ten visus pietus užimtus, gal ir taip. O jeigu ne, kas tada? Nes Donecko lankė, tai ten įtvirtinimai yra rimti, paruošti per 8 metus. Ir ten, taip sakant, Rusijos kariuomenė su visais savo bendrininkais, jie toliau spaudžia labai rimtai. Ir dabar yra labai tokia rimta situacija, jeigu tie paskutiniai bastionai Ukrainos griūna rytų Ukrainoje, tai praktiškai atsivėra iki Dniepro tuščia erdvė, didelių miestų nebėra. Tai praeiti pro tas stepes ir ten keletą miestelių kariuomeniai, Rusijos kariuomeniai, bus tikrai nesudėtinga. Dėl to reikia kalbėti ir apie tarptautinį kontekstą, bet reikia kalbėti ir apie santykį tarp žmonių ir valdžios. Kaip gali, tarkim,
labai pasitikėti Ukrainos valdžia didelė dalis žmonių. Aš tikiu, yra Ukrainos kariuomenėje tikrai to šalies patriotų, kurie tikrai veržiasi į mūšį ir eina ir aukojasi, bet ar jie aprūpinti tinkamai? Jeigu Rusija kontroliuoja oro erdvę, tai vienintelis realus dalykas, ką gali Ukraina padaryti tokiam polime, tai naktiniai trumpi, tokie, kaip rusai sakydavo, maži brasokai, čia iš mūsų karinių apmokymų laikų mes žinom tokius. Trumpas žygis, naktinis, nes Rusijos kariuomenė turi problemų su naktinio matymo prietaisais, jų trūksta. Tai vat vienintelis, ką Ukraina gali realiai padaryti be vienokio ar kitokio pašaudimo, tai tokiu būdu padaryti, peršokti į didelį miestą, jį užimti, tarkim, Chersoną, nors nebūkim naivus, tai niekas neatsitiks per vieną kitą dieną, jeigu taip įvyks. Žodžiu, greitai turi pasimatyti, nes Ukraina turi savo kariuomenės rezervus arba ten skirti, arba Ukrainos rytus ginti. Tokia realybė. Plius yra šiaurės problema. Jie patys šneka, Ukraina vis gazdina ir gazdina, kad Baltarusija įsijungs. Na, vat, gavau šviežią informaciją, manau, iš patikimų šaltinio, kad Baltarusija, Rusijos kariuomenė perrenginėjama į baltarusišką. Jos ten pakankamai yra. Lietuva su Belaruskaliai trašų nutraukimu padarė viską, kad ten Baltarusija būtų priversta įsileisti tiek, kiek reikia Rusijos kariuomenės. Taip, kad už kurio čia skverno čiupti ir kaip ukrainiečiam susivokti, nu kaip galima susivokti, jeigu jau dabar vieša yra informacija, kad Ukrainos valdžia žinojo, kad bus kariniai veiksmai. Žinojo. Bet neskelbė žmonėm, nes atseičia Aristovičiaus patarėjo prezidento nuomonė, neskelbė dėl to, kad mat, žmonės užkiš tiltus per Dnieprą ir nebebus kaip kariuomenė permest, lyg ten tos rytų Ukrainoje nebuvo kariuomenės. Tai va dabar šitoj vietoj, kaip žmonės gali pasitikėti tokią valdžią, kuri galų gale skelbė, kad žemės dirbamos nepardavinės be referendumo sprendimo Ukrainos žemės. Dabar oficialiai ir Ukrainos yra paskelbti duomenys, kad apie 60% dirbamosios žemės, tos derlingos, ukrainietiškos, juodžemio žemės teritorijos supirkusios trys yra tarp nacionalinės kompanijos, tame tarpe garsuoja Monsanto, kuri su genetiškai modifikuotų maisto visame pasaulyje žinoma, kur savo kariuomenė turi savo tvarkas įvedinėje. Nu tai va taip, žmonės, manau, Ukrainoje taip pat ir šalies gaila, bet koks turi būti santykis su valdžia, kuria pasitikėti deja didelė dalis Ukraino žmonių nepasitikė. Tas pats klausimas yra mum. Tai gal geriau nesulaukus karo, mėly 35 Seimo nariai ir tautiečiai, įsispręskim vyriausybės pakeitimą, įsispręskim, nelaukdami ir neleisdami jiem kurti vieną po kito pretekstą. Padarykim tai. Kalbant apie nepasitikėjimą, tai ir reitingai pas mūsų Lietuvoje rodo, kad ta, tikrai yra labai kosminis, kaip sakoma, nepasitikėjimas ir vyriausybė. O kalbant apie užsienio reikalų... Skirtingai nuo Zelenskio, nu, taip, bent jau ten skelbėmi taip, bent, reitingai, ten jau, va tokie, nu, tai, į viršų einantis. Taip, taip. O čia žiūrėkit, pavyzdžiui, užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio, tai iš vis jau žemiau dar, nu, dar yra kur žemiau, dar truputėlį yra kur žemiau. O kaip pasakyti, Lietuva tapo ne tik patyčių objektu dėl tokios valdžios elgesio, bet ji, kaip pasakyti, nu, bet kas yra baisiausia šitoje situacijoje? Nu, aš įsivaizduoju, kaip Europos Sąjungoje valstybių vadovai, Europos komisija, ką masto apie Lietuvą. Nu, kiek mes juos dar turėsim dangstyti, kiek mes turėsim šitą reikalą už juos spręsti, jie čia prisidirba ar pridirba visiems. Ir tada atsiranda vėlgi nekam kitam, o Rusijai argumentas spausti Europos Sąjungą, nes Europos Sąjunga tada tampa prašytoja. Suprantat? Kur yra problema? Tai kiek čia mus kenties? Ir aš ko labiausiai bijau, tai
vieną gražią dieną pasakys, tai žinot, jūs eikit, jūs po velnių. O žiūrėkit, ta visa strategija su Tichanovskaja, na, kas sugalvojo, taigi jinai buvo į Lietuvą patiekta, atvežta, ar ne? Nu, taip, jo. Taip, ir čia nuo Lietuvos šitam... prasidėjo jos tas jau į prezidentinimas europinių lygių. Taip, taip, taip. Pasaulinių lygių, taip. Taip, pasaulinių, taip. Tai kad jau nebėra apie ką šnekėti. Kas čia, ar čia mūsiškiai, ar čia koks nuo operacinis strategijų centras, ne Lietuvos, o kieno? Nu, yra Jungtinių Amerikos valstijų, taip vadinami, psichologiniai operacijų valdymo centrai, ar kaip, kurie... Lietuvoje yra? Kur, taip, kurie duoda nurodymą, kaip, net kaip formuluoti konkretų klausimą. O Lietuvoje čia kur jie įsikūrė? O žiūrėkit, žiūrėkit, nu, nelabai jie norės skelbtis, bet... Įvyksta kažkoks įvykis. Nu, tarkim, Mariupolyje pasiduoda didelis kiekis Ukrainos kariuomenės. Taip. Jo. Ir tokia pauzė, nežino kaip ką sakyti. Ir staiga sugalvojama, ir šito formuluotė atsiranda visur. Vienu metu. Praktiškai vienu metu. O formuluotė tokia, nu, sveiku protu pasakytum, kažkas ne pusprotis. Taip sako. Matot, čia yra Ukrainos spectarnybų speciali operacija, kad nepasiduot, o kad evakuoti juos pas rusus ir iš ten po to pasiimti. Nu, atrodytų, nu, su sveiku protu blogai, bet aš, mėly žmonės, mes galvokime apie kitką. Kaip jie, nuleisdami šitas formuluotės, vertina mus, mus jie laiko kvailiais. Jeigu mes priimam tokias formuluotės, kaip rimta pinigą. Vat kur yra, kur mes atsiremėm. Nu gerai, kaip su šita Z ir V simbolika, jo. Irgi staiga, beveik vienu metu, visoje čia europinėje. Bet pas kaip nurimo? Nu nurimo, bet tai rodo vajų. Ne problemo sprendimą, bet vajų. Ir paleidžia to, dūmus, po kuriais jo, kažkas vyksta. Jo, va, duoda užsiemimą parlamentą. Ne, o visi, o toliau čia, o po kilimų, pavyzdžiui, vyksta taip, kokia pavyzdžiui, nors naftos prekyba. Knygas mokyklos laikais taip ant spauduodavo vietoj ekslibriso savotiško. Trintuką paimė, tada nieko nebūdavo, išpjaustai Z ir V savo vardą pavardę. Ten rašalo į vidų, nu ir su trintuku savo knygą. O jūs čia nelėte klausykit per visą šitą vajų pasikeisti vardo pavardės? Da, kol kas ne. Na, žiūrėkit, kalbant dabar apie tas formuluotės, tai jeigu Lietuvos valdžia po to, kaip sustabdė krovinių tų sankcionuotų tranzitą iš Rusijos į Kaliningrado sritį, ir jeigu keturias beveik paras čia buvo tylima, o iš Rusijos pusės ten sklido visokie gąsdinimai, pareiškimai, grasinantis ir panašiai, tai vadinasi, kokią galim daryti išvadą, kad čia vis tik tai buvo jau Lietuvos vietinė operacija, jie neturėjo, na, tos sustabdymas ir jie neturėjo tų formuluočių. Nu, mūsiškiai, nežinojo, kaip pasiaiškinti. Mūsiškio valdžia tai vykdytojai klausimas, kas yra užsakovas. Ar tai yra Jungtinės Amerikos valstijos, ar tai yra Jungtinė karalystė, akivaizdu, kad ne Europos Sąjunga. Bet akivaizdu, jeigu būtų Jungtinės Amerikos valstijos, tai klausykit, būtų pateikę tada formuluotės. Trys o jau už tai, kad jie nežinojo, o tylėjo, kaip burnos į vandenį prisisėmė keturias paras, tai rodo tik tai vieną, kad kryčiausiai tai, čia ne Amerika. Ir be to, žiūrėkit, ką dar Juknevičienė dar kągi pasakė, kai davė tą rusų kalbą interviu, kad Europos komisija užspaudė būtent dėl tų visų naujų išaiškinimų Jungtinės Amerikos valstijos. Taip vat prie to ir norisi dar kartą ir dar kartą mėly žmonės grįžti. Pirma, Jungtinės Amerikos valstijos atšaukinėje ne vieną ir ne kelias sankcijas Rusijai. Taip. Ir po to reikalauja, kad tą patį darytų Europos Sąjunga, reikalauja ir atvirai ir viešai skelbia. Tai tokiu atveju, tai dabar reikalaujama, kad naftos embargo atšauktų Europos Sąjunga. A, tai beje, dėl naftos labai įdomus dalykai, žiniasklaidoje, Britų, ar ne, žiniasklaida rašo, kad dvi stambiausios Britų energetinės kompanijos Shell ir Centrica pranešė apie rekordinius pelnus.
Tokiu būdu sukeltamos didžiulį nepasitenkinimą tarp žmonių, kenčiančių dėl didelių kuro kainų ir negalinčių sudurti galo su galu. Pasirodo, kad nuo šių metų balandžio mėnesio iki birželio, per 3 mėnesius, ane, jau kai Ukrainoje vyksta karas, Shell uždirbo 10 milijardų svarų pelno ir pažadėjo savo akcininkams išmokėti 6,5 milijardo dividendų. O reiškia, Shell vadovas paaiškino, kad supranta paprastų žmonių problemas, supranta, kad jiems sunku priimti šį faktą, bet yra taip, kaip yra. O The Independent dar pranešė, kad Didžiosios Britanijos teritorijoje yra kelios vietos, kur vyksta jūrų prekyba rusiška nafta. Britų laivai rusišką naftą transportuoja į Singapūrą ir Persijos įlankos regioną ir šis transportavimas leido Rusijai savo rinkas nekliudomai perorientuoti į Aziją. Iškia, kol mes čia kažkokius su ZV raidelėmis visi kovojam, taip, taip. Tai tuo metu britų kompanijos labai gražiai, kiek 6,5 sprendžiasi ir toks darbas ir užduotis yra valdžių, visų valdžių rūpintis savo piliečiais, rūpintis valstybė, taip. Nepraradinėti. Bet rūpintis. Naftą, jeigu paminėjom, tai nu ką, Saudo Arabija paskelbė, kad nuo rugsėjo pirmos Europai ir vakarams didins ženkliai naftos kainas. Arab Light. Didins. Tai va tokie Joe Bideno vizito į Saudo Arabiją rezultatai. Galima pasidomėti, va štai dukra man parodė savaitgalį Saudo Arabijos projektą ruošiasi už 500 milijardų JAV dolerių statyti 100 dykumoje miestą, gal reiktų pavadinti 170 km ilgio, 500 metrų aukščio, 200 metrų pločio, kuriame 9 milijonai gyventojų gyvens. Nu, vat įsivaizduokit, mėly žmonės, čia mes spaudžiamės, o kiti uždarbiauja ir vat štai kokius projektus kuria ir galvoja, kaip ten jų šalimis rūpintis. O mes matome, kaip valdžia mus naikina, nes biudžetas kol kas pildosi didžiąją dalimi dėl to, kad yra infliacija ir dėl to natūraliai PVM'o surenkamas didėja, nes kainos didėja, čia tokia paprasta tiesa, niekam čia dviračių išradinėti nereikia. Tačiau vat, taip turim situaciją tokią. Ir beje, vėlgi oficialiai paskelbta informacija yra, kad Kinijos eksportas į Lietuvą, lyginant su praeitų metų tuo pačiu laikotarpiu, padėjo 40%. Kiek? 40% Kinijos prekių eksportas į Lietuvą. Taip. Lietuvos importas kinietiškų prekių. Mhm. O iš Lietuvos į Kiniją nuliukas gražus. Tik mes importuojam? Jo. Tai, bet neeksportuojam. Taip, neigiamas užsienio prekybos balansas. Absoliutus neigiamas, absoliutus nulis. Absoliučiau nebūna. Tai čia mūsų didžiulis užsienio politikos pasiekimas su Taivanio džiaugsmais. Na, jeigu jau Taivanį paminėjom, tai kas čia dabar įvyko per paskutinės keletas dienas, tai nu ką. Tai rodo dar kartą tą patį, ką ir kuklus Saudo Arabijos pavyzdys parodė, kad Jungtinės Amerikos valstijos praranda pozicijas. Kinija pagrasino, jeigu... Ultimatumų, pirmą kartą tokiu griežtu ultimatumą. Ne tik pagrasino, bet ir pradėjo Pietų Kinijos jūroje 2 dienų karinės pratybos laivyno. O 500 raketų buvo paleisti ten vieną naktį. Uždraudė įplaukti visiems. Tame tarpe staptelėjo ir didžiausias JAV lėktuvnešis Ronald Reagan su visa grupė laivų, plaukęs į ten šito JAV kongreso pirmininkės vizito. Proga. Jo, proga. Kaitinant atmosferą, permesta tankų ir salvinių artilerijos pabūklų didžiuliai kiekiai Kinijos į pakrantę. Tai Taivano kariuomenė pradėjo manevrus kaip gintis nuo išsilaipinimo. Tai aš suprantu Jungtinių Amerikos valstijų tikslą, kad kuo daugiau būtų kariaujančių. Tada lengviau valdyti, taip. Bet jiems patiems reikėtų kariauti. Jo, Taivane. Bet, nu tai, kad jie pažada, tai nereiškia, kad būtinai tai bus.
20 milijonų gyventojų Taivanėje, tai gal pakariaus. Tai patys apsigintų. Ne tiek, kiek ukrainiečių, bet pakariaus. Tai va, turim tokią situaciją, kad Kinija atvirų tekstų pagrasino ir atviriau nebūna, Jungtinės Amerikos valstijos pakėlė rankas šitoje vietoje. Nes tai jau nebekalba apie Losi, ar ne? Iš jos interneto svetainės šito vizito vieta dingo. Dingo. Iš pradžių buvo? Liko Japonija, Pietų Koreja, Singapūras ir, man atrodo, Malaizija. O Taivanas dingo? Dingo. Tai Lietuvos politikai prisikvietę Taivano parlamento pirmininką vėl liko ant ledo? Arba, kaip sakoma, prie iki traukinio užbėgo. Tai va, vėl tada grįžkim prie to paties, kas yra užsakovas šitų visų veiksmų, nes jau po Kaliningrado tranzito blokavimo istorijos visi jau turim suprasti, kad Taivano klausimas, tai nebuvo mūsų didžiai gerbiamo Gabrieliaus Landsbergio sumanimas, tai nebuvo kokio nors Adomėno jau pavaduotojo sumanimas. Ar Armonaitės sumanimas. Tai buvo akivaizdžiai kažkieno nurodymas. Nemanau, kad tai Rusijos šiuo atveju, bet tikrai neatmestina, kad tai yra Jungtinių Amerikos valstijų nurodymas. O tokia ir politika, provokuoti. Bet šitoj vietoj, stebint, kaip Europos Sąjunga yra užspaudinėjama tos pačios JAV, ir matant, kaip viskas sprendžiasi su grūdų išvežimu iš Ukrainos, akivaizdu, kad yra Jungtinių Amerikos valstijų ir Rusijos susitarimai. Gal kažkokie tarpiniai, kurių niekas nežino, niekam neskelbiami. Dėl akių rodo priešiškus santykius, bet matosi, kad susitarimai yra. Sankcijų nuiminėjimo nuo Rusijos centras yra JAV. Tai ji nurodinėja kitiem. O politikam atsitraukinėti tai nėra taip paprasta. Užsiangažavus, kad mes tokie, už Ukrainą, juos liaudį ten ir visa kita. Mes tokie, ir kai Vokietija paskelbė, kad 20 Leopardo tankų pradės tiekti 23 metų, balandį atrodo, po vieną per mėnesį, tokia Ukrainos tapo realybė. Akivaizdu, kad Jungtinės Amerikos valstijos nenori sankcijų pasekmių, nes tai grėsia jiem pasaulinio valdymo praradimo ekonominiais praradimais ir jie nenori likti visiškai prie suskilusios geldos. Tai yra suprantama, nes vėlgi tas sankcijų srauto bangos vienos po kitos paskelbimas, nepaskaičiavus, neįvertinus pasekmių, nepasitarus su specialistais, nepasitarus matyti su spectarnybomis, o tai bravūriškai tik skelbimas vieno paketo po kito, parodė, kad Rusija geriau pasiruošusi tai situacijai. Įveikti nepavyko. Ir nesimato kol kas apčiuopiamoj perspektyvoj kažkokių ten stebuklingų laimėjimų. Nei kariniam fronte Ukrainoje, nei tuo labiau ekonominiam. Kalbant apie tai, kieno čia užduotis įvykdo užsienio reikalų ministerija. Ar čia JAV, ar čia tos grupuotės? Kai reikia, Rusija ir JAV susitarė. Akivaizdu. Tai dėl to neapgaudinėkim savęs ir žmonių, ir žiniasklaidai leiskim diskutuoti apie tuos dalykus, o nenuleidinėti vėl kažkieno paruoštukus. Kaip aiškinti tokią ar kitokią situaciją. Aš vakar mačiau Dmitrij Vasilets, jis yra Ukrainos rados deputatas. Aišku, opozicinė, jo partija uždrausta kaip viena iš 13. Ir pats prie Zelenskio kalėjime pasidėjęs, taip sakant, šilto ir šalto matės. Jis parodė Ukrainos televizijos dalį reportažo pokalbio su azoviečio kalinčio Donecko srityje žmona. Jis su sunumi išvyko į Maskvą, kur uošvienė gyvena. Laisvai išvyko, pasirodo galima laisvai iš Ukrainos išvykti į Rusiją. Iš Ukrainos? Jo. Ne iš Donecko, iš Ukrainos? Ten paliko sūnų
ir nuvyko į Donecką sritį. Ir ten susitiko su vyru, leido susitikti ir panašiai. O jis kur ten kalėjime? Nu taip, įkalintas procesai vyksta taip. Ir visa kita. Tai šitoj situacijoje ukrainiečių žurnalistė, tai televizijos eterį tiesioginiam vyksta, klausė, tai kaip jūs ten išvyko, taigi į Rusiją patenkama tik per filtracinius lagerius. Nu ne, sako, nėra jokių lagerių, niekas manęs nelaikė jokiuose lageriuose, važiavau ir išvažiavau. O iš Rusijos į tą Donecko sritį irgi laisvai atvažiavau. Taip teko palaukti, susitikau, leido susitikti su vyru kalinčiu. Ir aš padarysiu viską, nu, kad jam padėti ir panašiai. Tai kaip, sako, bet iš jūsų tikriausiai pareikalavo, ką nors, kad jūs propagandiškai kažką pasakytumėt prieš Ukrainą ir panašiai. Nu, nesako, niekas nieko nereikalavo, jokių pareiškimų, jokių skelbimų. Ir tai vyksta atvirame eteryje. Tai va, sakau tai, ką mačiau savo akimis ir girdėjau. Tai dėl to aš noriu pasakyti, vėlgi, čia, jeigu čia būtų Rusijos Solovjovo kokia nors taip. Laida ar dar kas nors, tada galima sakyti taip ar naip. Bet čia Ukrainos pagrindiniai televizijos kanalai, vat, tie, kurie kitokios nuomenės kaip Lietuvoj, nuo valdžios priklausantis taip. Kanalai ir žiniasklaida neskelbė, vat, sako tokius paprastus dalykus. Tai ko man labiausiai norisi ir mūsų santykiuose su valdžia, Ir taip pat norėčiau palinkėti ir Ukrainos žmonėm, ir Ukrainos valdžiai pradėti šnekėti žmogišką kalbą. Nedezinformuoti žmonių. Tada atsiras pasitikėjimas, tada stiprės ta kovinė dvasia. Ir tik tai taip, sakykime, galima pabandyti išlaikyti valstybę. O tai kas bus netrukus? Bus taip, kad Ukrainoje begyvens mažuma Ukrainos piliečių. Taip kaip Armenijoje, pavyzdžiui, yra. Kaip Moldovai tikriausiai taip yra. Tai va, tokia situacija klostosi. Ir čia toj vietoj, žinot, ir ukrainiečiam norėtųsi, ir lietuviam užduoti tą klausimą. Nu kur tas mūsų, dieve, iš kur tas mūsų toks nežmoniškas nulankumas? Ką mums sako, tą mes nulankiai priimam. Valdžia turiu menį. Mes taip toli nenuvažiuosim su tokiu nuolankumu. Tarp kitko ir valdžios nuolankumu tiem, kurie duoda užsakymus jam. Valdžios nuolankumu Lenkijos valdžiai. Pradedant nuo gegužės 3 konstitucijos, kuria buvo įtvirtintas Lietuvos valstybingumo praradimas. Ir čia dar Švenčia ir dar svaigsta, kad čia reikia padaryti Lietuvos valstybinę šventę. Nedarbo dieną? Nu taip, valstybinė šventė. Tai turim švęsti, kad tada praradom valstybingumą. Reikia švęsti. Nedarbo dieną, taip. Tai, bet kalbant apie šituos dalykus, ir tada pasižiūri į tokius reikalus. Na gerai, nukilnojo dabar tarybinės armijos paminklus. Vilniuje, Klaipėdoje, dar gal kažkur tai ir panašiai. Aš jau nekalbėsiu apie tai. Aš mūsų vyriausybės laikais buvo sudaryta sutartis su Vokietija dėl vokiečių žuvusių karių paminklų kapinių priežiūros. Jie investuoja lėšas ir taip daro. Taip. Panašų santykiai yra su Rusija. Panašų santykiai yra su Prancūzija dėl Prancūzijos karių žuvusių Lietuvoje. Ir dabar bravūriškai viskas nukelinėjama, aš dėl ko paliečiau Lenkijos klausimą. Nu, bet turiu nusifotografavęs praeitą mėnesį Antakalnio kapinėse, kur nukeltas triukšmingai paminklas tarybinės armijos žuvusiem kariam, kurie laisvino, kaip jie sako, Lietuvą, bet iš tikrųjų tai vis tik vyko vieno okupanto išvarimas, kito atėjimas. Prie koplytėlės yra, einant link šito pagrindinio monumento po pagrindinėjimą, kairėje pusėje yra Lenkų karių kapai. 23, 5, 6 metai daugiausia. Ir į kalniuką priešais koplytėlę yra 2005 metais Lenkijos vyriausybės pastatytas paminklas
Formuluotė yra tokia. Lenkijos kariam, žuvusiems čia Vilniuje, 18-22 metais kovose su bolševikais. Na, prisiminkim, 19 metais, nu, su bolševikais kovojo Lietuvos kariuomenė, didvyriškai, su latviais kovojo ten prie Daugpilio. Vilniuje 19 metų balandžio, kurią ten dieną atsirado Lenkijos kariuomenė, užėmė Vilnių, beje, pirmą kartą. Tada, kai buvo Raudonosios armijos žygis į čia, į link Varšuvos, Tuchačevskio vadovaujama kariuomenė, tada atsitraukė iš čia Lenkijos kariuomenė, prie Varšuvos jį buvo sustabdyta ir grįžo atgal ir spalio mėnesį Lenkija galutinai, 19 metų spalio mėnesį, užėmė Vilnių. Ir su kuo kovojo Lenkijos kariuomenė? Su Lietuvos kariuomenė, kuri buvo sustabdyta tik prie Giedraičių. Ir tik įsikišus tautų sąjungai nebebuvo leista Lietuvos kariuomenei toliau eiti link Vilniaus, kad atsimti Vilnių. Įsikišus tautų sąjungai. Tai šitoj vietoj, tai mėly Vilniaus savivaldybės, mėly vyriausybės nariai, kodėl pačios žiauriausios Vilniaus okupacijos okupanto paminklas meluojantis nenuimtas, jeigu jūs nuiminėjat kitų karių. O tie kariai nesvarbu, kurie, ar lenkų, ar vokiečių, ar rusų, ar tarybų sąjungos, ne rusų, ten įvairių tautybių yra, ar prancūzų, jiegi vykdė karinius įsakymus. Tai jeigu jau šluojat, tai šluokit visus, nu, pasirodykit tokiais barbarais. Pasirodykit tokiais barbarais. Bijote? Lenkijos dar kartą? Bijo. Taip, vat, Lenkijos jūs bijote. Mhm. Vokietija nurodė tranzitą atnaujint, burbuliuojate. O prieš Lenkiją neburbuliuojate. Tiesiog keliaklupšiais vaikščiojate ir viską darote ir demonstruojate tai. O Lietuvos ir Lenkijos santykių istorija, aš nežinau, ne vieno teigiamo įvykio Lietuvai. 19 amžiuje, kiek Lenkų sukilimų pradėtų buvo ir 31, ir 63, ir dar 19 amžiaus pradžioje, Lietuvoje lietuvių kalba Rusijos imperija uždraudė. Lenkijoje neuždraudė. Taip mes prisijungėm, Kalinauskas, kiti prisijungė prie šito sukilimo. Lietuva sumokėjo didžiulę kainą už Lenkijos pradėtą sukilimą, paruošta, neparuošta, kokie tikslai, mes mokėjom kainą. O Lenkai, Lenkija nemokėdavo tokios kainos. Tai dabar aš nesakau, kad reikia kariauti su visais tame tarpe su Lenkija, bet reikia jausti ir savigarbą, nedemonstruoti to prakeikto nulankumo mūsiško, už kurį mes mokam ir mokam per amžių amžius, bet turint savigarbą ir susišnekėjimą su žmonėmis, darba taip, kad žmonės justų, kad tai yra jų valdžia, o ne kažkieno kito svetimo pastatyta valdžia Lietuvoje. Tik tada galima kažkokia sveiko proto politika, ypač šitoj tarptautinėje situacijoje. Vėlgi, ar imsim Vidūną, ar kitus mūsų išminčius, kurie sakė, Lietuvos geopolitinė situacija yra tokia, kad mes per amžių amžius buvom tarp tų rytų ir Lietuvų, ir mūsų pagrindinis tik rytų ir vakarų, ir mūsų pagrindinis išlikimo pagrindas ir tikslas yra manevruoti tarp tų rytų ir vakarų. Bet mes vietoj manevravimo, diplomatinio visų pirma manevravimo, mes pasiryžę kariauti su visais. Tik su Lenkais. Na, matyt, unija numatyta. Tai matyt. Planuose ateityje. Dar viena. Dar viena, nes prasidės turbūt nuo to, kad pradėsim gegužės trečią, ne, švesti. Nu, taip, nedarbo taip, dieną. Taip. Tai dabar kalbant apie Europos Sąjungą, žiūrėkit, tas Vokietijos akivaizdus silpninimas ar nevyksta.
Tai ką jau bandoma nusilpninti Vokietiją ir suskaldyti, sugriauti Europos Sąjungą? Taigi, Stratforosgi neoficialiuoji TCGV jau senokai skelbė viešai, kad pagrindinis tikslas yra neleisti Rusijos gamtiniam ištekliam kvalifikuotai pigiai darbo jėgai sujungti pastangas su Vokietijos finansais ir technologijomis. Nes jeigu taip nutiks, tai reiškia šitas tandemas Europoje dominuos ir Jungtinėm Amerikos valstijom nebus čia kas veikti. Nu, tai jie atvirai tą yra paskelbę. Tai toks tikslas ir yra. Tokiom priemonėm, kitokiom priemonėm, išnaudojant tų politikų silpnumą ar kompromatą turint prieš juos. Nu, bet taip ir yra. Nu, ir dabar viešpatį Jungtinės karalystės vieną iš pretendenčių į ministrus pirmininkius, nu ką, užsienio reikalų ministrė, ačiū Dievui, nusijėmė gynybos ministras, kurį rusų tie šnekučiai prankeriai išdūrė ir kuris atvirų tekstų pašnekėjo atseit su Ukrainos gynybos, gynybos ministru ir Reznikovu. Taigi viešpatė, jie atvirų tekstų be saugių ryšio kanalų išduoda viską. Tai va šitas beviltiškumas tų visų valdžių, čia ne tik Lietuvos valdžia dabar taip liūdnai atrodo, bet praktiškai matyti visų šalių valdžias panašiai atrodo. Ir visi tie dabar pretenduoja į vėlgi tokios valstybės kaip Jungtinė karalystė valdymą. Na, žinot, kas baisu darosi? Baisu darosi, kad tokie žmonės yra nežinia kieno valdomi. O tai yra baisiausia. O jų elgesys, jie atvirų tekstų viską skelbia. Ginkluočių nebeturim, tą nebeturim, bet mes palaikom Ukrainą, palaikom Ukrainą. Ir ką toliau siūlote daryti? Mes matom, koks tas palaikymas. Mes matom, kad visų pirma jūsų šeimininkas Jungtinės Amerikos valstijos jums diktuoja, nurodinėja. Šiokia tokia takoskyra tarp Jungtinės karalystės ir JAV pasimatė paskutiniuoju metu dėl kovoje dėl įtakos Ukrainos valdžiai. Bet tai tik tiek, o visais esminiais strateginiais dalykais sutariama. Tai vėlgi, Rusija ir JAV visada susitars. Mes tikrai niekada su tokia politika, su niekom nesusitarsim. Bet žinot, kaip atrodo dabar Lietuvos užsienio reikalų ministerija, vyriausybė, kurie čia šoko ar ne tą, pagal jų dūdelio, staiga ten susitarimai. Kaip jie dabar atsitrauks ar vyriausiai, ar turės pakeisti užsienio atrodo, reikalų ministrą? Atrodo, ir jau čia nebūsiu originalus, čia daug kas jau taip naudoja ir sako, kaip vaikų darželis. Taip. Kaip vaikų darželis, kuriam atsitiktinai ar kažkieno dėka į rankas pakliuvo degtukai ir jie nežino, kaip maži vaikai, ką su tais degtukais daryti, dega, žiūri, kas čia užsidegs, neužsidegs, susproks, nesusproks. Tokia yra situacija. Ir mes taip ramiai nuolankiai žiūrime, čia mums kažkas pakiš po sėdimą vietą, kažką, ką vaikučiai brūkštelėje susprogdins, ar nepakiš. Tik ką pakeis rudenį užsienio reikalų ministrą, nes šitas jau nebegali dėl savo principų atsitraukti, o politika pasikeitė. Vieno ministro pakeitimas nieko neįspręs. Mhm. Turim keisti vyriausybę. Mhm. Nėra kitos išeities. Bet čia aš kaip suprantu, jau dabar čia kas, ne nuo mūsų priklauso, ar ne, tenai, kaip jūs sakėte, tenai vieną ambasadą nuspręs. Nu ir galų galia mane stebino visiškas mūsų prezidento Gitano Nausėdos beviltiškumas, sakyčiau. Jis bėga nuo įvykių, nuo faktų, kartais prišoka kažką, pasako. Kažkur nulėkė, tai į Varšuvą, tai į Kijevą, dar kažką. Va, apdovanojo Zelenskį auksinę grandinę. Nu. Tai apdovanojo, nu ir ką? Kuom toliau remsim? Ar mes tą paramą, neparamą derinsim su partneriais, kaip mėgsta sakyti, tarptautiniai politikai ir rytų ir vakarų veikėjai? Su Europos Sąjunga, su NATO šalimis, ar derinsim, ar tik tai
O taip, kaip mažvaikiai kažką padarysim ir žiūrėsim nekaltumo kiti. Mes čia nepirko. Mes švarus, mes gražus, mes tokie, vat, tokie gražus principai, mes čia principingi. Kokie gražus principai jūs pirmą atsakot už savo šalies piliečius? Ne už jūsų šalies, už mūsų šalies piliečius. Na, bet prezidentūra stojo kryžim, dabar gulasi, kad nereikia, negalima atstatydinti Gabrieliaus Landsbergio, čia nestabilumas bus valstybė ir panašiai, čia vardant stabilumą jisai turi išlikti. Nu, matot, prezidentas, pagalvodamas ar nepagalvodamas, įklimpo į tą situaciją, visų pirma, per Baltarusijos reikalą, dėl Ryanair'o skrydžio, įklimpo su visokiais čia covidiniais pasižaidimais gyvosios grandinės nuo Vilniaus iki pasienio su Baltarusija, su Tichanovskaja, klimpo, nu ir kaip nulipti, aš manau, jis buvo klampinamas. Bet tai jeigu tu esi tokio rango politikas, tu turi suvokti, tu turi tikrinti informaciją. Jeigu Vilniaus oro uostas neįleidžia Ryanair'o lėktuvo, neleidžia tūpti, tai nemanau, kad prezidentas ir vyriausybė to nežinojo. Žinojo. Ir pradėjo šūkauti, kad Baltarusija kalta, kad neįleido, kad Vilniaus oro uostas neįleido šito lėktuvo skridusio iš Graikijos per Baltarusiją. Nu, tai nerimta. Tiesiog nerimta. Jūs turėjote tą informaciją. Na, bet dabargi yra tyrimo išvados tarptautinės, kad čia buvo dideli rimti pažeidimai dėl to lėktuvo apsukimo. Esu užprašęs, vyriausybė neteikia. Na, jūs netarptautinė institucija. Taip. A tai kodėl įslaptinta šita Ryanair'o ataskaita? Kodėl Lietuva jinai įslaptinta? Kodėl jinai nepaskelbta? Kodėl jinai neduodama tokiam piliečiui Zigmai Vaišvilai ZV dėl to, kuris lyg ir turi teisę, bet tai, ar kodėl jūs įslaptinat? Nu, pats faktas, įslaptinot. Paskelbkit, jūs didvyrėje gi esat. Na, ta šitas... Tai vat ir dingsta pasitikėjimas tarp žmonių ir valdžios. Nėra to pasitikėjimo, akivaizdu. O bendrai kažką padaryti reikia pasitikėjimo. Bet kokiam esminiam dalykui tarp valdžios ir žmonių to nėra Lietuvoje jau seniai. Tai būtent va čia ir šlubuoja tiek vyriausybės komunikacija, tiek šlubuoja ir Nausėdos komunikacija. Ir vėlgi visą laiką į mus žiūrima kaip į kvailelius. Paskutinis pavyzdys su matematikos egzaminu, taip? Abiturientų. Važiuoju mašina ir savo ausimis netikiu, ką LRT eteryje aiškinama kaip pagrindinė priemonė, kuri padės moksleiviam pagerinti matematikos mokymosi rezultatus. Nu, ten yra pasakyta, vieną valandą pridėti per savaitę dar kažkas. Bet pagrindinė priemonė pristatoma, nuo jos ir pradedama, tai jeigu 10 klasėje lietuvių kalbos ir matematikos egzaminai 4 ir nedaugiau, rezultatas toks laikymo, tai šitie moksleiviai nebeleidžiami 11-12 klasę. Tai, mėly politikai, ar nuo to šitų moksleivių matematikos žinios pagerės, kad jiem nebeleisit toliau mokytis? Ir paliksit antramečiais, ar iš vis kažkur išmesit, neaišku, kur diplomas toks yra, nėra, nebaigtas vidurinis. Nu, tai jie laiko mus visiškai kvailiais, kad mes lyg ir nesuprantam tokio elementarios logikos. Nu, kaip galima išmokti daugiau, nesimokant matematikos? Nu, čia toks mažytis pavyzdys. Taip. Tai kokias dabar galim padaryti išvadas artėjant rudenį? Artėjant rudenį aš norėčiau dar kalbėti trumpai apie esminį dalyką. Nu, vat žmonės klausė, kiek dar ilgai truks karas Ukrainoje, ja?
Jeigu pati Ukrainos vyriausybė skelbia, kad jai, jeigu išlikti, tai reikia dar 50 milijardų eurų. Tiek trūksta. Taip. Atlyginimai kariam sumažinti ženkliai. Tai tokioj situacijoje, matant tiek Rusijos užimtas teritorijas, kurios labai nukentėjo nuo karinių mūšių, tiek likusią Ukrainos dalį, matant, kaip klausimas yra toks, kaip žiemą sutiks žmonės neturintys darbų, neturintys šildymo, neturintys elektros ir taip toliau, ir taip toliau. Ir neturintys pragyvenimo šaltinio. Ir šitoj vietoj aš taip drįsiu pasakyti, mėly žmonės, ne tik į karo veiksmus Lietuvos žmonės reikia žiūrėti, bet reikia žiūrėti ir tai, ką Lietuvos valdžia daro su mumis. Viešai skelbėme, kad bankuose kiek čia apie 30 milijardų dar eurų Lietuvos piliečiai turi padėję. Tai dėl infliacijos, aišku, praradimas, darbų netekimas, atsiskaitimų grinaisiais ribojimas, suvarimas į bankus, ko tuo siekiama. Prasidėjus energetiniai krizei, o rudenį taip bus, nu, bus didesnė ar mažesnė, bet bus, tai aš manau siekiama, kad tas atsargas, kurias valdžia bankuose dar jūs turint mato, jis siekia ištraukti jas iš jūsų rankų. Vėlgi, galų gale vėl prisiminta, kad per Pasaulio sveikatos organizaciją vėl čia bus perinėjęs centralizuotai visų valstybių valdymas. Visiems bus įvedinėjami tie pasai. Vadinamieji galimybė. Vadinamieji, jo. Vėl bus ribojami, vėl išlaidos didės. Tai kai mes pasieksim tokį lygį, kad nebeturėsim atsargų jokių, iš ko pragyventi, tada mes būsim dar labiau valdomi. Štai koks yra tikslas. Mes būsim valdomi už duonos kasnį, už pragyvenimo egzistencijos šaltinį, už savo būsto išlaikymą. To ir siekiama, tada mes būsim visiškai bevaliai. Dėl to nereikia naiviai galvoti, kad Ukrainos karas bus begalinis. Rusija valdo energetinius šaltinius. Mes nežinome, kiek ji turi prisigaminusi ginkluotės ir šaudmenų. Mes nežinome, dėl to negalime pasakyti tik tvirtai, tai bus ar kitaip. Jau niekas nebesako, kad ten tuoj pritrūkstų ginklų. Tai kodėl eksperimentuoti tuo? Kodėl eksperimentuoti ir patriotiniais ukrainiečių kariais, kurie metami į nežinę? Kodėl nesikalbėti ne tik dėl Ukrainos grūdų, o nesikalbama dėl taikos? Atsiradus taikai, sumažėtų tos sankcijos, sumažėtų pasekmės visos. Kiekvienas karas baigėsi vienokiais ar kitokiais praradimais. Laukti kažkokios pergalės, ta pergalė bus kažkieno, bet jinai bus skausminga. Jeigu Rusija bus varoma į kampą, jie atvirai grasina branduolinių karų. Jungtinės Amerikos valstijos ir Vakarų Europa akivaizdžiai to nenori. Tokia yra realybė. Aš kalbu, jinai yra nemaloni, bet ji yra tokia realybė. Eksperimentuoti, taip ar ne? Jūs paklauskite japonų, kaip jie gyvena po Hirosimos ir Nagasaki. Tie, kurie ten gyveno ir toliau. Kaip po Fukušimos, kiek yra išvykusių. Ir kodėl ten praktiškai gyvena tik tie, kurie dar tik savo norų kažkaip vienaip kitaip prisirišė grįžta, nes ten toliau procesas vyksta. Tai turiu omeny branduolinė reakcija nevaldoma. Keturiuose reaktoriuose. Nuo 2011 metų. Tai šitoj vietoj aš nematau nieko teigiamo, jeigu Ukraina
Ir visa Europa pasieks rudenį be kažkokios aiškios šitos situacijos užbaigimo perspektyvos. Rusija įgauna pagreitį ir partnerius Kinijos, Indijos ir kito Azijos pasaulio akise Afrikoje, Pietų Amerikoje. Ir jie nori perikiuoti ekonominį ir politinį pasaulio valdymą. Ir tai yra didžiausia grėsmė JAV, kuri ir nori sustabdyti šitą procesą. Bet negali taip paprastai pasakyti, nu, nustojam kariauti toje Ukrainoje ir tiek. Vat žaidžiami tokie neskanų žaidimukai. Ir visi už tai moka. Žiauriausia kaina tai yra žmonių gyvybių kaina. Ir Rusijos, ir Ukrainos karių. Abiejų. Man jų visų tikrai nuoširdžiai gaila. Nes mūsų politika 88-ais, 90-ais, 91-ais buvo tik tai kalbėjimuose, tik tai taikiai iš čia išprašyti kariuomenę. Be jokių incidentų, be jokio preteksto suteikimo, kad galima būtų. O jeigu dabar mūsų valdžia atvirų tekstų kviečiasi čia Rusijos kariuomenę ir kviečiasi per susipriešinimą, tai yra ne tik neatsakinga, tai yra nu, nejauku, mes tą matom. Žmonės nejaukiai jaučiasi, jie bijo rytojaus. Dalis išvyksta, kaip visų pirma ir iš Ukrainos, ir iš Lietuvos, ir ne tik iš Lietuvos, bet dauguma tai neturi kur išveikti. Ir klausimas, ką daryti ir ko laukti. Ir dar tuo pat metu iš vakarų pareina vėl visas šitas ir toliau tęsiamas visų šitų mūsų dvasinių pagrindų naikinimas, šeimų naikinimas, dvasinių vertybių, visas šitas iškreiptas lyčių klausimas. Ir visa tai tęsiasi, narkotikų įsiūlymas, visa tai vyksta ir tai yra tautos naikinimas. Todėl vėl noriu kartuoti, 35 Seimo nariai, referendumas, taškas, vyriausybė keičiama ir tada žiūrim, kas toliau. Prezidentas nieko neveikia, vat prezidento pozicija, pamatysim, pritarė ar ne. Mes agitavom dėl kartelės referendumo inicijavimo, 300 000, 100 000 sumažinimo. Agitavom, kreipėmės į prezidentą. Nepasiryžo. Jis buvo susirūpinęs, kad va, tauta nebeturi dėl Seimo neveikimo, nebeturi referendumo įstatymo. Viešai susirūpinęs. A kai mes padėjom ant lėkštutės, va, vyksta referendumas, jis net išsigando viešai pasakyti. O tai kuo tamsta išsigandot? Už ar prieš? Gerai, tegunie tavo nuomonė negeras sumažinimas, tai pasakyk savo nuomonę, neagituok, ar taip, ar taip. Taigi tai galima padaryti, bet tai jeigu tu išreiškiai susirūpinimą, kad teisės neturi tokios Lietuvos tauta, tai mes parodėm, kad ji yra, teismas apginė tą teisę į referendumą. Bet mirtina tyla. Ir žiniasklaidoje, ir prezidento rūmose, ir visuose valdžios rūmose. Tai prezidentas ne pats, bet per patarėją tik tai irgi sugebėjo pasakyti, kad negalima judinti Gabrieliaus, kad prezidentūra yra Gabrieliaus stogas. Arba prezidentas yra kažkokiu būdu priklausomas nuo kažko, kad jis neturi savo nuomonės. Aš atsimenu, pradžioje jisgi ir sakė, kad ir Vytauto Landsbergio, nu koks čia prezidentas, koks čia tas buvęs, jisgi atvirai sakė, kad nesąmonė yra du konstitucinio teismo nutarimai ir dabar klusniai tylomis pasirašė tą keistą įstatymą dėl Landsbergio Vytauto pripažinimo valstybės vadovų. Paskelbimo. Nu viskas keičiasi. Tai turėtų argumentuoti, jeigu tavo nuomonė keičiasi, tu turėtum kažką paaiškinti žmonėm. Taip. Tai, nes argumentų matyti nėra. Tai ką, mes baigiantis laidai dar Lietuvoje kažką apžvelgiam. Tai aš tik dar norėjau pasakyti, dabar neatsimenu, kurioje mūdvėjų pokalbio laidoje. Praėjusiai turbūt. Jo, mes paminėjom apie buvusio tarybų Lietuvos, 11 šaukimo LTS ir aukščiausios tarybos
prezidiumo pirmininko Vytauto Astrausko. Istorinės asmenybės vaidmenį, tikrai istorinė asmenybė ir jo dukra, Jana Astrauskė, Astrauskaitė bent jau, tikrai aktyvi politikoje, buvo Lietuvos politikoje po to. Ir dabar mes pamatėm kitą Astrauskaitę, Astrą Astrauskaitę. Ir dėl moteris, va, taip yra, Lietuvoje keičia pavardės. Astrauskė, Astrauskaitė, Astra. Ir noriu abiejų jų atsiprašyti dėl susimaišymo šitos situacijos, nes Astra Astrauskė ar Astrauskaitė dabar ji yra ne Vytauto Astrausko dukra, bet kito Astrausko dukra. Tai abiejų jų. Nuo širdžiai atsiprašau, nu, ką darysi, tų įvykių daug, gausu. Abiem esu dėkingas už tai, kad jos yra aktyvios Lietuvos politikoje. Tai mažiau, tai daugiau. Linkiu jums į sėkmės ir, kaip pasakyti, ir pagalvoti dėl kiekvieno žingsnio. Nu, sakykime, galėčiau vieną iš jų pakritikuoti, kad prieš referendumą pasisakė, bet tiek to. Bet tik to. Taip, kad, mėly žmonės, gyvenkim, mokykimės, sverkime faktus, įvykius ir turėkime savo galvą ant pečių. O kaip Jūs galvojate, rudenį prasidėsiantis dabar tie visi banko, Šiaulių banko operacijų, piniginių stabdymai sukels tokią patį žiotažą, tokią patį, sakykime, tokius grasinimus iš Rusijos, kaip ir buvo sustabdžius tranzitą? Manau, kad taip. Manau, kad taip. Ir klausimas yra, kieno užsakymą vykdo šitas bankelis. Ar nurodymą? Nu, turbūt išlys. Išlys. O mes stebėsime ir tik norėtųsi, kad išlystų diplomatiniais ir kitokiais pareiškimais, o ne kariniais veiksmais. Ačiū už pokalbį. Dėkui. Taigi šį kartą tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie remiate mus tiek Patreon, tiek Contribee platformoje, kur galima ir vienkartinė parama. Ačiū, kurie prenumeruojate mūsų kanalą, o kurie to dar nepadarėte, kviečiu tai padaryti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto. Sudie.